Pasistatėt pirštus tris. Tai nemokinė dabar. Ne, vis tiek reikia pamokinti. Pasistatėt tris pirštus, nykštį ir tik į apačią. Vienas, Šitas pirštas mano biškį būna. Vienas. Atkelk, aš jums pasiūrėjau. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du, trys, keturi. Gerai, bet aš jums suprantu. Ir tas arpedžio labai paprastas, tai akordus paimi ir gruoji tik į apačią. Vieną akordą, kokį moką tokį jūs ir galite gruoti akordą, aš pavyzdžiui pas moką A. Šitam kūrinį bet kurį jie gali buvo. Taip. Kausis biškį kitas kūrinis. Žodžiu, paėmė 8 akordus, sėdintis kur nors uždėsim, kaip visada, šalia matysis D, A, B, M, F, smolės, F, P, S, M. G, D, G, A ir viskas. Po keturias stygas užgaunu ant vieno akordo. Vieno akordo, mi keturias stygas užgaunu, bet kurias. Vienas, du, trys, keturi, vienas, du, trys, keturi, vienas, du, trys, keturi ir viskas. Ir taip kiekvieną akordą. Ir visus tos 8 akordus sutek vėl ir vėl ir vėl ir gausus toksai pareikti. Sveikinimą ir linkėjimą nuo gitarės bus gerai. Viską editinimą pakeisti.